prisimenu, buvo toksai vakarėlis. Na ir žodžiu, norėjo su mumis nusifotografuoti ir būrys ten, sakykime, nu, gerbėjų. Ir mes sustoję, čia visi pozuojam, kaip čia viskas gerai. Tik tai fotografas pasitaikė nekoks, nes dar buvo tada muilinių laikai, kada nu, fotoaparatai buvo dar jų juosteles fotografavo. Ir žodžiu, tas jau fotografas, nu, aišku, neprofesionalas, ne su savo dar matyt fotoaparatu, pasiėmęs, žodžiu, tą fotoaparatą. Mes visi čia pozuojam, ar čia telpam į kadrą, viskas gerai, o jisai ten bando kažką tai žiūrėtam fotoaparate. Ir žodžiu, jau čia pasiruošę, jau viskas fotografuojamės. Ir kai paspaudė, žodžiu, jisai žiūrėjo ne į skilutę, kur ten viskas matosi, bet į fotoblykstę. Ir žodžiu, jam tą fotoblykstę į akis tiesiai. Tai jau žodžiu, žmogus jau ten iškėlnikas.